Treneris sakė, kad jokių vyšnių ant torto šiame sezone dar nenori, jis nori tik patekti į finalo ketvirtą, tai tą padarėt, ar išaugo apetitas sezono metu ir kokie lūkesčiai pusfinalį? Apetitas tikrai neišaugo sezono metu, kadangi kai komplektavo komandą, tikrai jautėm ir su Hebra šnekėdom, kad tikrai esam top 4 komanda ir tokius mums tikslus ir kėlė ir treneriai, ir vadovybė, tai dėl to džiaugiamės, o dėl pusfinalių, kas stengsimės patriukšmauti, nieko čia neprižinom, kad nugalėsim Žalgirio, nieko skambaus tokio nešnekam, bet tikrai eisim, kovosim, bandysim gerinti savo žaidimą ir žiūrėsim, kaip gausis. Kiek pakeitė komandą lyderių Kariniausko, Gecevičiaus netektis? Nu, ar buvo toks šokas, kad blema be jų dabar reikės? Jo, iš pradžių buvo tikrai, nes Karinė tikrai gerai pasijungė, įsilėjo į komandą. Patys matė, kad yra aukšto lygio žaidėjas ir kai gal traumelė, tai buvo toksai šiek tiek, kas dabar bus, bet kaip sakiau, Hebra pas mus gera, žaidėjų gerų yra, tai va, pavyzdžiui, Bryantas Crawfordas atsigavo, kai iškrito Kariniauskas, gal ir spaudimas jam nukrito ir po traumas jisai yra, tai tikrai šiuo metu jisai lošia, nesakyčiau, kad nuostabiai, bet tikrai gerai. O kad Gecas iškrito, tai jo, jaučias, kad tokio, vis tiek jis įneš tokios ramybės, tas veteraniškas, vis tiek jisai labai protingas yra žaidėjas ir trūksta jo, bet yra kiti žaidėjai, kurie užpildo tą skylę. 4 kartus su Žalgiriu žaidė šiame sezone ir vieną kartą nustebinot, ką kaip komandai parodė tą pergalę, neužaugino sparnų, žinai? Kaip parodė laikas, kad užaugino sparnus, nes nugalėjo Žalgirį, tada tuo metu nuvažiavom ir pralošėm nuo pasinės komandos Šiaulių. Tai, kaip sakoma, greit užaugino, bet greit ir nuleido ant žemės tą pergalę. Ko reikia, norint nugalėti Žalgirį? Nu, kartą tą padarėt, bet ar ten labai daug sėkmės faktoriaus turi būti, ar viskas? Sėkmės tikrai reikia, kadangi nu, Žalgirį patys matė tą skirtumą šiemet tarp komandų ir reikia ir sėkmės, ten žinai, kovoti. Šiaip realiai, nu, 3 kartus nugalėti yra sunku Žalgirį, vieną kartą gali prigauti, bet sakau, bandysim, žaisim, gerinti. Svarbiausia yra gerinti mūsų žaidimą, kad įsilietų įsižaidėjai, va, Gecevičius gal pasijungs kažkurio metu, tai ir tiek. Jeigu pralaimėsit seriją dėl patekimo į finalą ir jeigu taip susiklostytų, kad dėl trečios vietos nepavyktų iškovoti, ar vis tiek laikytume tai gerų sezonų komandai? Aš manau, kad laikytų sezono pateisinančius lūkesčius, kurio, nu, tiksliau, mes pateisinam sezone, prieš sezoną iškeltus lūkesčius, kadangi KMT iškovome bronzos medalį, dabar patekom ketvirtuką ir, aišku, norėtųsi užbaigti sezoną pergalę, kur vienintelis būdas užbaigti pergalę, tai yra iškovoti medalį. Pačiam asmeniškai visai neblogas sezonas buvo, nors ir sakei, kad jis buvo ilgas. Yra dar ką tu tobulini kaip krepšininkas, ar tau jau tiesiog mėgauti žaidimu reikia ir savo vaidmenį suvaidinti komandai? Tai nebuvo ten tas sezonas labai geras, bet va, kaip sakai, aš tiesiog vaidinu savo vaidmenį, žinai, tas žmogus, kur eis, kovos, gynyboj ten dengsis, jeigu kas nors papasas iš komandos draugų, kokie tritaškį mest vieną kitą, šiaip realiai dabar atvirai pasakius nebe labai ką tobulinti, tiesiog palaikai formą ir bandai daryti tą viską, ką komandai reikia, kad laimėtų.